gatvė, kuri buvo viena iš gyviausių gatvių ilgą laiką. Vokiečių gatvė vienas neatrodė taip tuomet, tai buvo kitoks namas dėje. Vokiečių gatvė smarkiai nukentėjus ir apgriauta. Bet iš to yra daug ir kitų, ir privalumų netgi, nes tas bulvaras, kurį turime visų labai mėgimas, tai tikrai labai džiaugiamės pagerbdami vokiečių bendruomenę būtent čia ir šiandien. Įvairių tautybių žmonės, įvairių religijų kultūrų žmonės daugelį šimtų metų galėjo vieni šalia kitų gyventi. Kad suprastume, kad esame kaimynai ir kad kuriame tą pačią visuomenę ir kad kuriame tą aplinką, kurioje mes visi gyvename. Čia yra mūsų miestas ir kad mes visi tą miestą kuriame.